visą istoriją papasakoti. Mes atėjome ir norim kavos. Vandens nėra, vandens kavai nėra. Bet yra, ir tada žodžiu man Daiva laiko tą bambalį, sako, Asta, suk. Aš sakau, ne tą atsuko, išvengiu nebegaliu, žinai, jėgų nėra, žinai. Jis sako, nu tai kai jau baigsi juoktas, tai žodžiu atsuk tą bambalį, niekas jis taip nesimėjo. Tad dažnai mes čia pavaikščiom, nu nuėjom į pirtį. Gal pirtyje dar liko vandens. Kavos vis tiek norisi, ką daryti, žinai. Nu tada gerai, pabandėm dar atsukti, vis tiek nesigavom, tai dar pabandysim už šitą pumpuoti. Ir ten, nu, teliskuoja tas vanduo. Aš pumpuoju, o jinai reguliuoja, žinai, kad... Ne taip buvo. Rane, parešta. Tu nematei, kaip buvo. Aš mačiau, aš įsidėjau. Guliu aš savo kajutėj ir girdžiu, kad kažkas pumpuoja vanį. Nu, bet jo nėra. O kai jau nėra, tai žinai, ten jis bando siūpti kažką, bet jau nėra. Bet aš girdžiu, kad nenustoja pumpuoti, vis tiek varo, žinai, tą pompą. Nu galvoju, čia jau įdomu, galvoju, kasgi čia taip stipriai pumpuoja vandenį, kur jo nėra. O kas svarbiausia, matosi, kad jo nėra, bet vis tiek varo, ta pompa dusina. Galvoju, taip, laikas kapitonui atsibusti. O aš supranti pumpuoju ir juokiuosi ir staiga girdžiu dar kažkas jos nesijuokia, aš juokiuosi, kol kas dar ne. Žodžiu, išlipuoš iš kajutės savo ir matau, viena bambalį laiko, o kita varo, kita davai, juos nemeriau iš juoko. Jo, ir jie arbatinuką bandom patarti. Ir bando, tu to vandės nėra, gal dar pabandyk. Mes buvom stadijoje, kad jūs buvo virusas Nemuno vandenį ir dzin būtų. Žinai, tokias dvi maniakės pamačiau, kaip žinai, gal da davai, varyk dar. Atėmė už tą bambalį, kaip iš vaikų. Liokim dviženiam rūkį, atsuko. Atsuko, duokyčiau jūs. Sėdėjau ten pasikūkčiodama, žinai, atėmė. Gerai, nu vandens, nu jau atnešiu vandens, visi patenkinti įsidėmė. Nu tokio mačiu. Dvi, štai tokios dvi istorijos. Dvi minutės. Dvi istorijos, jo. Ačiū. Galim palikti, nes tas priegi paimti ir nutraukti. Jo. Kai ir aš apkabinu vandenį. Kai brendi į vandenį, kaip į glėbę, tada jo temperatūra nebeturi reikšmės. Man čia toks atradimas, nes man šaltas vanduo. Kaip pas draugą, eini pas draugą apsigalinti. Mes ką tam tarėm tą magišką ritualą, norus pildantį šulinį,
Tai dabar, kai sustojame, matome užrašą charge. Tai yra pakrautas. Ne, nu tai ta prasme tiesiog bent jau daiktus pasidėsiu. Coś mi kasa wypadło.